Sveiki, bičiuliai. Jūsų dėmesiui trumpas video apie elektrinio Volvo flagmano EX90 įkrovimo greitį. Testuką darau Šiauliuose, naujoje NFIT Volt įkrovimo stotelėje, kuri, pasak atstovų, gali atiduoti 240 kW. Na, o pati Volvo priima maksimaliai iki 250 kW, tai bus įdomu pasižiūrėti, ar priartėsime prie šio skaičiaus. Atvažiavau su 32% akumuliatoriaus likučiu. Reikia paminėti, kad laukė tuo metu buvo apie plus 12 laipsnių ir akumuliatorius nebuvo šildomas prieš atvažiuojant. Pradėjus įkrovimą labai greitai buvo pasiekta 90 kW galia ir po truputį vis kilo. Čia dabar nuotraukose matote, kokia yra įkrovimo galia, o filmuoti pradėjau maždaug nuo tada, kai akumuliatorius buvo 58%. Gaila, bet čia matote tą skaičių, kuris buvo didžiausias šios įkrovimo sesijos metu. 126,6 kW. Tuo metu akumuliatorius įsikrovęs buvo 60%. Nuo šios vietos vaizdą sugreitinsiu. Čia dar buvau nuėjęs patikrinti, kaip sekasi Tesla Model Y papildyti elektronų atsargas. Iki 100% nelaukiau, kol įsikraus, pabaigiau ties 94%. Asmeniškai tikėjausi, kad greitis bus didesnis, tai kitą kartą bus puiki proga patestuoti, kai oras bus šiltesnis ir gal dar išeis pasišildyti akumuliatorių. O kokį greitį tau su EX90 pavyko pasiekti? Šiam kartui tiek ir kviečiu prenumeruoti mano YouTube kanalą.